O sesė mano ir broli mano juodvarnį, ledas šiai porai po kojomis, dovana matyti šią porą šokančią, kojų kryžiavimas, įvažiavimas laukais. Pamatėme labai įdomų pakelimą, partnerė buvo ne viršuje, o prie pat ledo, va čia tai buvo. Valsas, kojų kryžiavimas, palaikant didelį tempą ir kokie buvo du platus atsispyrimai pabaigoje. Nuostabi muzika, jausminga šokis, jūsų ovacijos, bravo, bravo, bravo.